Baigiau eksperimentų su savo tada daku ir dabar vėl ant stalo krūva plokščių. Ir dabar ieškau mikroschemų, žiūriu, ką panaudoti ir kokį daką pasigaminti. Nes turiu nemažai aukšto lygio įrenginių plokščių. Tai čia Denono receiverio aukščiausios klasės su PCM 1738 mikroschemomis plokštė. Na, šitas šiek tiek sunkiau yra pajungti, tai kol kas pasiliksiu gal vėlesniam laikui, kai jau turėsiu daugiau patirties. Na, Pionieriaus DVD aukščiausios klasės irgi, na, bet jo garsas nėra labai mane žavintis, tai kol kas irgi atidėsiu. Ir turiu tokį paprastą variantą, tai irgi iš Denon AVC A10 AD1854. Tai šitą nėra sunku pajungti, kaip matot, 4 mikroschemos yra, tai galėčiau tikrai gerą dalykėlį padaryti. Ir šitų plokščių ir čipų turiu, na, maždaug kokius 6 vienetus gal plokščių pačių. Tai tikrai galėčiau pagaminti ne vieną ir ne 2 dakus. Manau, dabar tolimesnis mano projektas bus su šitomis mikroschemomis. Aišku, kaip imtuvą IDS naudosiu DIR 001. Na, čia toks paprastas variantas, aišku, pačiai pradžiai eksperimentams puikiai tiks. Turiu mikroschemai perėjimą ir pradėsiu, manau, projektėlį. Tai laukia įdomaus turinio, tolimesni eksperimentai, žaidimai, bandysiu daugiau nufilmuoti, plačiau papasakoti.